Nu, mintys tokios, aš manau, kad kaip tik šiandien buvo tos rungtynės, tie varžovai, kaip sakant, kad nelabai kaip ir pergyvent reikia. Nes vis tiek varžovai, žinant mūsų tą situaciją, norėjusi, sakau, šiandien leisti ten visiems pažaisti ir matyt, buvo tokių ir šou elementų, žinot, tai va šiandien tokios rungtynės atitinkančios tokį truputį kitokį krepšinį. Ar žaidėjo pozicija yra labiausiai probleminė? Kaip keista, aš nežinau, bet man šiandien, gal sakau, vėl tokios rungtynės, bet kažkaip tai norėtųsi, negalima labai kritikuoti, bet aš norėtųsi tikrai solidesnio žaidimo, ypač iš Brodusų, kuris būdavo tikrai solidesnio, jaučiasi tie tokie momentai, kad tikrai kartais, nu, nevaldo komandos. Bet sakau, vėl tas pats, šiandien tokios rungtynės, bet aš tą darau, kaip sakant, išvadą apie iš pirmų kėlinių, kur mes vis tiek išėjom kažkiek tai susikaupę, kažkiek laikėmė, žaidėm, bet jautėsi, sakau, įmetėm tuos taškus, bet jautėsi, kad mes kažkur paimsim ir to jau sugriūsi. Tai norėtųsi tikrai visose tuose rungtynėse. Kiek mes žaidėm, tai tikrai norėtųsi, kad padėtų daugiau. Galutinai sugriuvat po antrą kėlinį? Nu, suprantat, galutinai, negalutinai, bet aš manau, suprantat, paleidom. Rytas labai moka žaist, kaip jiems pakrenta tie tritaškiai, jie pabėga, tai žinot, realiai daugelis komandų taip pradeda gerai žaist, kaip tuos tritaškius, užbėgi greitą, padarai ten kokią virš 15 taškų, tai iš karto, suprantat, visai kitas žaidimas atsipalaiduoja. Aš manau, šiandien ir buvo tas, norėjom kažkiek žaisti, bet sakau, šiandien jau, kaip sakant, stačiau tą dalyką tokį, norėjau pasižiūrėti, va, nežaidė senai, jau neleidau daug kaip melo čia atrodys, dželos daugiau žaidžiau, nes, va, ko ten galvą kreipat, blogai atrodė, taip, blogai. Blogai, suprantu, kad blogai bus dabar rungtynė su Kėdainiais, kurio, manau, mes dabar tikrai pasiruošim ir žaisim. Manau, tą krepšinį, norėčiau, kad mes sužaistum būtent šitas rungtynės su Kėdainiais, vienas geriausių čempionate. Kad vis dėlto atsirastų ta, nors ir menka galimybė kautis dėl tos nepaskutinės vietos. Trenerė, minėjote prieš išvyką į Londoną, kad darysite po to susitikimą kažkokį bendrą apsisėdėjimą su žaidėjais savaitėje? Tai kad nebuvo, kaip mes čia grįžom trečiadienį, ketvirtadienį treniruoti vien dvi, žinot, kažkaip nespėjau pasišnekėti, nei ką, sakau, tas Londonas, irgi, žinot, vieni liko čia, kiti išvažiavo, toks, sunku realiai, taip žinot. Mums labai dabar sunku. Visiem, mano, žaidėjami, treneriam, visiem. Grįžtant prie Lamelo, du metimai taiklus iš 15, daug perdavimų, prastų tragišką gynybą. Dėl ko jis nusipelnė, tai 25 turbūt? Suprantat, aš šiandien vis dėlto ir norėjau truputį leist pažaist, parodyt. Realiai tai prieš galingesnę komandą, kad yra vis dėlto nėra lengva žaist, nes jie kai žaidžia tuose turnyruose, žinot, sumeta ten po 40 taškų ir visą laiką tie metimai, viskas, aš manau, gal ir čia vėlų, kaip sakant, jau, bet realybę reikia parodyti, kad nėra tai tas Lietuvos krepšinis toks, kad gali belekas atvažiuoti ir laisvai žaisti. Šiandien gal galima sakyti ir leidau, kaip sakant, daugiau to laiko vien žaist tam, kad jie pamatytų. Kad pamatytų, kad žaidžiant tokį krepšinį, kur jie nori žaisti, mes prieš visas LKL komandas pralaimėsim. Kodėl Egidijus Dimša nežaidė pasitinkti? Šitą koją buvo biškiai susitrenkus, tai žinau, sakau, ne tos rungtynės, kur per prievartą žmogų versti. Tai va, sakau, čia reikia, sakau, šiandien, kaip be būtų iš tos rungtynės, mes žiūrėjom, sakau, tokias, kaip sakant, kad atvažiavom taip, galima sakyti, pažaist tokį krepšinį, tokį, ką šiandien žaidėm. Žaidėjai akysi, nelabai matos tos rungtynės, tai ar jie dar tiki, kad gali išlipti iš to dugno? Aš manau, tai va, tas, suprantat, va tas ir yra, aš manau, tos rungtynės bus Kėdainiuose.
tos rungtynės tai bus 100% Kėdainiuose ir tikrai nebus ten kažkokio eksperimentų. Galiu pasakyti, mes tikrai žaisim savo žaidimą, kaip mes ruošimės viską. Bandysim įvesti, aišku, ir dželo pabandyti, kaip, bet nebus taip, kad jeigu... Nes mes su Kėdainiais, kai žaidėm, tai atsimenu pirmą pusę dželo 20 taškų netimėti. Bet labai suprantat, vat, labai į akis jau visiems tegu, į akis labai krenta gynyba. Aš vis dėlto, kai sakiau, kai pirmą mėnesį atvažiavau, kad vis dėlto ten po kažkiek tai laiko, tas aišku, biskai gal jie, bet nu, labai jau krenta ta gynyba, kai mes va, grįžimas tas visas toksai, nu, kaip sakant, žinot, ir tie žaidėjai, kurie sėdė ant suolelių, tai jaučia, kad treneris duoda avansų, kaip sakant, daug laiko. Bet sakau, čia buvo tos rungtynės, aš tikrai mes su Kėdainiais žaisim visai kitokias rungtynės. Bet treneri, Kėdainiai, galim sakyti, su mažiausia problema, kaip tos du kitus taškus pasiimti? Nu tai paskui, reikia pirmą tašką paimti ir, manau, patikėti tuo, kad galima, tai yra svarbiausia. Aš manau, jeigu mes laimėsim prieš Kėdainius, tai mes tikrai patikėsim tuo, kad mes galim dar kabintis. Nu nėra mūsų ta komanda tikrai bloga. Aš net taip įsivaizduoju, kad jį būtų nuo pradžių ir mes ten kažkokius, kaip ir pradžioj žaidėm, aišku, čia sakau, biškim, žinot, visi išmušė, tikrai, netruputį, daug išmušė. Iš tų vėžių tie visi dalykai, bet ką padarysi. Mes dabar gal net nešnekėtume, jeigu jie iš kitos pusės būtų netvažiavę. Matot, ir Kėdainiuose ta situacija tokia, mes vis dėlto iš to kažką turėjom. Mes turėjom bandom atsiskaityti su visais žaidėjais, nelikti skolingi, o kai bus, tai bus. Aš manau, čia dabar nežinau, ar mes būtum datempę, jeigu čia net. Būtų tikrai daug visokių dalykų. Taip kad, žinot, čia jūs, aš manau, su kuo aš nieku, daugelis mane supranta. Ta pozicija, kas nesupranta, aišku, ką padarys. Tai nesigrit pasikaitas buvo. Kaip? Suprantat, vėl, žinot, nu... Galiu vėl, iš vienos pusės, iš kitos, aš manau, jūs suprantat, kad mum faktiškai kažkiek pasisekė, kad atvažiavo iš nesportinės pusės, iš sportinės pusės, aš manau, vienas dalykas yra, jeigu jie atvažiuotų, kaip sakiau, vieni, vis dėlto jie yra tokio įtakoj didelį tėvų, kas ką pasako, Lavaras tą daro, ir aš manau, jeigu jie vieni būtų, aš sakiau kažkurio čia interviu, vieni būtų, juos galima pradėti privertinėti, o prie jie atsipalaidavę labai tai sunku. Ir mes pradžioj pirmą mėnesį paleidom tą viską, dabar taisyti yra jau sunku, nes ir kiti žaidėjai tą jaučia ir jie, nu, vienu žodžiu, neprasta situacija. O tai dabar tėvukas išvykęs, gal dabar lengviau dirbti? Tai treniruotėsi, tai parvažiuosiu, neleis man čia laisvai jaustis. Kiek aš čia galiu be įtempimų, savaitę pabuvau, reikia įtempimų vėl duot. Tai va. Na ką laimėjom? Porą kilinukų kovojo dar Vytautas, paskui jau nebekovojo. Paprasčiausia žaidė, mes ką žaidėm, ką galėjom. Geriausia, aišku, aš nepatenkintas kai kuriais taktiniais sprendimais, daug buvo tokios broko. Daug buvo lengvų metimų neįmesta iš pokrepšio, tokių dalykų neturėtų būti. O šiaip rezultatas mumi tenkina ir tenkina pergalį. Vytars, man čia labai daug kritikos, kad jūs visi atsidurdavo, čia toks planas buvo? Ne, tai jis pas mumi žaidžia mūsų ir daug derinukų yra, kad jis gerai meta tritaškį, ypač iš vietos stovėdamas ir mes tą išnaudojom, šiandien buvo gerai. Aišku, mums jo trūko čia pereitas rungtynės, bet jis žaidžia gan stabiliai, bet būna nekokių rungtynių, šiandien buvo geros. Kodėl Rokas gerai? Rokas pasisukęs koją, jisai vakar sportavo, bet mes šiandien nenorėjom jo leisti, kadangi mūsų laukia dar dvi varžybos, per savaitę trys varžybos, mes norėjom, kad jisai pagytų, bet su jo viskas gerai. Servinišai, tai visą kitą kelią, kaip jau pasirodymą? Norėčiau daugiau energijos. Aišku, jam yra vaikui dar sunku. Ten gali kažkokių dalykų nepadaryti, bet norėčiau, kad jis įskirstų tokiu agresyvumu, jaunumu. Bet aišku, jam išteliai pasirodyti su vyrai, žaisti ilgai.
Neturiu jam pretenzijų, viskas kaip ir gerai, sakau, truputėlį aktyvumo, bet aš viską tą nurašau ant jaunumo, vis tiek jam dar 17 metų. O šiaip tai jis labai perspektyvus, gerai treniruojasi. Ir jeigu taip viskas vyks toliau, turėtų būti geras krepšininkas. Iki reguliaraus sezono pabaigos liko 7 rungtynės. Kokius matot labiausiai taisytinus dalykus komandos žaidime prieš atkrintamas? Na, vėlgi, šiandieną pavedėm 10 taškų, pradžioje 8-10, nežinau. Vėl davim išlygit. Šitas bangavimas mane neramina ir trūksta mums tokio, sakysim, žaidybinės kontrolės. Aišku, vėl pabėgam 15, vėl tokiu labai bankuotai, tai norėtųsi tokio stabilumo sprendimuose. Aišku, tas nestabilumas vėl iššaukia mūsų prametimą iš lengvų situacijų, iš pokrepšio, baudų neįmetimas. O šiaip reikia, mums būtinai reikia iki play-offų, tą akcentuojam, stabilizuoti mūsų, išlaikyti, skaičiau ir interviu Kriso Kramerio, kad tas nelygumas visą sezoną vyksta. Na, dabar kur kas geriau negu pradžioje, bet vis tiek tas mane netenkina, turim būti stabilesni. Trenerį Lietuvos rytas pasivijo pagal pergalės Žalgirį, turbūt atenti tarpusavio akistatą labai reikšminga, labai svarbi. Na, dar aišku taip, jeigu globaliai kalbant, jau sakiau apie tai prieš kokią porą savaičių. Bet dabar galvojam apie sekančias varžybas, o paskui žiūrėsim, mes žinom visi tą situaciją. Sėkmės atveju turėtume tada aplenktume Žalgirį, bet jūs žinot, kaip yra žaisti Kaune. Nėra taip paprasta. Mes žinom, kokio puikio Žalgiris forma. Su mumi jiem netikėtumo faktorio nebūna, nes jie su mumi koncentruojasi taip, kaip su Eurolygos komandom. Na, bet dar anksti kalbėti, dabar mums reikia galvoti apie Uteną, nes sekančios varžybos. O šiaip atei Žalgiris, galvosim apie Žalgirį.